Jankauskas. Janušėvskis ir Česnauskis bando uždaryti į dėžutę Eligijų Jankauską, bet štai taip gražiai jaunas futbolininkas įsiveržė. Savo kovingumu tą mini klaidą ištaiso. Sirikas kol kas sužvėjos. Kiti, kad kol kas Šiauliai savo žaidimo planą įgyvendina geriau. Jasaitis aplenkė į Gaurilovą. Šiauliečiai taip pat neleidžia varžovams sukurti kažko pavojingesnio. Čia geras šansas ir baudos aikštelėje rada. Nėra tai labai blogas pasirodymas, bet nu, nėra ir geras, aišku, rezultatas. Tai kalba pats už save Eligijus Jankauskas. Po to Jasaitis. Link tolimoje virpsto, čia stabdosi kamuolį krūtinė, dabar Eligijus Jankauskas. Tai aišku, neišsiskirtų rinktinė žaidėja. Jis labai tikėtina gali rinktinė dabar nepridėti. Jankauskas, aš manau, bent jau tikrai savo to kovingumu, tai tikrai jis kompensuoja, galbūt tai iš vieno, tačiau oi, jis dabar nesuvaldo kamuolio. Galbūt kažkas aštros pavyzdžio, galbūt visok klaida vietoje. Jo smūgis. Rabulavičius. Jankauskas ir Rabulavičius dabar saugo kamuolį, bet į kamuolį ir žaidžia kažkui. Tik kad pražangos nebuvo, Šiaulių kontrataka. Pavyko pasinaudoti Klaipėdos granitų ir bausti svečių komandos. Šergešvilis, Jankauskas. Ir čia pražanga prieš Eligijų Jankauską. Matičius, Jasaitis, Jankauskas. Dar kartą Sergijus Klaipėdas. Įspūdingų momentų jis nenuveikia, bet štai ir vėl dabar gauna kamuolį, dažnai yra su kamuoliu, dažnai prašosi. Nes manau, kad jis jau nepagamino, ar šiame sezone iš tikrųjų matome, kad tokių kaip visiškai mums sąlygų tikrai trūksta žaidėjų, dar žaisti jam. O čia puikia proga, kurią turi Šiauliai jau